Gerą pirmadienio pavakarę visiems BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams rungtynės, kurias mums pristato Korpiai tiesiogiai iš Prienų. Jau Andersonas. Vėl sutraukta gynyba ir Kovaliovas tiesiog nepakyla prie Dariaus Tarvydo 3 polėje. O dabar netaiklus. Kanihemo metimas ir Prienų ekipa apsigina. Tarvydas užklumpa nepasiruošusius pasvaliečius. Ir čia jie susispaudimai baudos aikštelėje. 3 kėlinius nuo 2,5 veikia užtikrinti. O įdomu tai, kad krepšį. Kanihemas aukšta, Jucika užtvarą, jie naudojasi Prienų žvaigždžių gynėjas ir pataiko iš 3 taškų zonų. Tai matė praktiškai iš karto. O čia dabar jau galimybė Prienų žvaigždėms ir 2 lengvi taškai, kurios pelno Julius Jucika. Tiesiog sutriuškino jos mums klubas. 4 sekundės atakai, Tarvydas užsitęsusi labas gas ataka. Tarvydo metimas, baigiantis atakės kitam laikui. Varžovų, tačiau dabar jau vaizdas yra pasikeitęs. Jo gėlą puikiai perskaito varžovų perdavimo liniją ir 2 taškai. Pirmus lengvi taškai. Antrajame ketvirtyje tie skaičiai suprastėjo. Petrus Perkudas iš 3 taškų zonos dabar meta pro šalį. Gilonas greitoje atako ir kaip užklupo. Pasvalys vis dar be taškų. Buvo iki dabar. Tomarkui. Mažiau negu 4 minutės. Jogminas. 2 taškai ir pražanga. Labai, labai reikėjo šių taškų. Į varžovų krepšį. Neša ant savo pečių. Prienų žvaigždės Kanihemas pergalės link. Kiek daugiau nei minutė. Jucikas toli nuo krepšio. Rizikingas jo perdavimas kurį perima. Dominikas Domarkas. Greitoje atakoje labas mes gynėjasi. Ir vėl. Mažė priežiūra ir gerai. Sustovi kojomis Tauras Jogėla. 3 sekundės. Gilonas turės improvizuoti. Jo žaidimas vienas prieš vieną. Ir Prienų žvaigždės laikosi būti. Jucikas gauna kamuolį po krepšių. Ir Dominikas Domarkas dar pažeidžia taisyklės 2 kamuolio 8 sekundės. Laikas tiksi, tiksi. Tarvydas iš 3 taškų zonos taškai yra. Tačiau pražanga Prienų klubui. Williamsas. Reikia greitų metimų. Kienas Andersonas 3 taškai. Kamuolį ir Prienų žvaigždės. Jau nebe, tai krepši Gilonas. Supranta, kad tas taškų skirtumas nieko nereiškia. 91-85.